Lietuvos vyrų futbolo rinktinė šeštadienio vakarą pradėjo kovas 2022 UEFA tautų lygos turnyre. Pirmajame mače lietuviai savo aikštelėje 0-2 nusileido Liuksemburgo rinktiniai. Lietuviai mačą pradėjo aktyviai, tačiau svarbiausiuose momentuose ekipai pritrūko tikslumo. Tuo tarpu Liuksemburgo ekipa pradėjusi mačą lėčiau, pamažu įsibėgėjo ir kelis kartus pabandė sukelti pavojų prie Lietuvos vartų. Vis tik artėjant kėliniui į pabaigą, po kelių perdavimų kombinacijos Liuksemburgo rinktinė pasiuntė kamuolį į Lietuvos vartus ir prieš pertrauką įsiveržė į priekį 1-0. Po pertraukos mačas vyko kiek ramiau, tačiau išskirtinį šansą turėjęs Alytaus futbolo auklėtinis Paulius Golubickas jo neišnaudojo, pasiuntęs kamuolį virš vartų. Lietuviai antrame kėlinyje susikūrė dar vieną puikią galimybę, tačiau jos neišnaudojo ir už tai buvo nubausti dar vienu įvarčiu. Artimiausias rungtynės lietuviai žais jau rytoj, kai Vilniaus Lietuvos futbolo federacijos stadione priims Turkijos futbolininkus.